Keliausime, pasižiūrėkit, kokiamis vietovėmis. Sirijoje labai bus įdomu. Pamatysite, kokie draugiški žmonės. Net nepagalvosite, kad tokiam skurdžiame ir karo nuniokotame krašte gali būti tokie draugiški, gyvybingi ir malonūs nuoširdūs žmonės. Būtinai pasilikit su manim, nes labai patiks kelionė. Atvykau vieną seniausių Sirijos miestų, vadinasi Hama. Tai galima rasti labai įdomų vandens ratą, kuris senovėje užkeldavo vandenį į miesto lygmenį ir paskirstydavo visur per miestą. Einam pasivaikščiosim, paieškosime senovės, nusikelsime laiku atgal. Hama miestas pasižymi turtinga senovinė architektūra. Mieste yra 150 mečečių, tarp jų didžioji su 11 amžiaus minaretu, kuri beje pastatyta iš krikščionių bazilikos. Yra bizantiško stiliaus graikų ortodoksų bažnyčia, 17-18 amžiuje statyti gyvenamieji namai. Veikia muziejus įkurtas 18 amžiaus Usmanų valdžios būstinėje Azemo rūmuose. Muziejuje saugoma netoli Hamos rasta 4 amžiaus romėnų mozaikos liekana. Oronto pakrantėse nuo romėnų laikų yra išlikę Sirijai būdingi vandens kėlimo ratai Norijos. Hamos apylinkės gyvenamos nuo ankstyvojo neolito. Gyvenvietė žinoma nuo 4 tūkstantmečio prieš mūsų erą. Vietovę kolonizavo amoritai ir jau tada ji buvo vadinama Hamatu. 10 amžiuje prieš Kristų Hamatas buvo Aramėjų valstybės sostinė. 700-aisiais prieš mūsų erą miestą nukariavo Asirijos karalius Tiglat-Pileseras. Helenizmo laikais, o 4 amžiaus prieš mūsų erą vėl atsigavo kaip Epafinėja. Priklausė Seleukidams. 7 amžiuje Hamą užėmė ir sugriovė arabai. Miestas vėl statytas Omejadų laikais. 1982 m. vasario mėnesį Sirijos kariuomeniai malšinant islamistų maištą gerokai nukentėjo. Čia žudynių metu žuvo 17-40 tūkstančių žmonių. Šiuo metu čia verčiamasi odos, tekstilės, siuvimo, cemento, maisto pramonė, vystomi įvairūs amatai, tarp jų ir šilko dirbinių gamyba. Ragausim. Atrodo labai skaniai, ant šviežiai keptos duonelės. Pati duonelė labai skani. Halumi sūris. Ką tik iš pečiaus. Vėl vaišina, šį kartą migdolais. Kaip skanu švieži migdolai. Labai draugiški žmonės. Keista, žinokinė. Tiek pasisveikinasi, šypsosi. Nors prieš širdies dėk žmonės. Štai tokios gatvės Hama mieste. O čia koks fainas. Policininkas sustabdė gatvę. Praeit būtų galima. Kiek daug veiksmo visur gatvėse. Vyksta prekyba. Moteris apsiprekina įvairiausiais papuošalais, audiniais ir viso kito. Ragaujam vietinę desertą. Sluoksniuota, viduje sūris.
ir aplinkui saldu išmirkytą cukruje. Matote, man už nugaros Krak de Chevillier viduramžių pilis, viena geriausiai išsilaikiusių pasaulyje. Eisim pasivaikščioti jos koridoriais. Krak de Chevillier viduramžių pilis šiaurės vakarų Sirijoje, Homso Muhafazoje, 40 km į vakarus nuo Homso, netoli Libano sienos, ant 650 metrų aukščio virš jūros lygio esančios kalvos. Pilis pastatyta 1000 metais Alepo emyro. Po 100 metų ją užėmė kryžininkai, vadovaujami Raimondo IV, bet apleido patraukę link Jeruzalės. 1100 metais pilį vėl užėmė Tankredas, Galilėjos princas. Vėliau pilis tapo Hospitalierių ordino karių strateginiu centru. 12 amžiuje pilis buvo rekonstruota, išplėsta ir talpino 2000 karių. 12 amžiaus pabaigoje Krak de Chevillier bandė užimti Saladinas, bet kryžininkai atrėmė šį antpuolį. 13 amžiuje pilį pavyko užimti Mameliukų sultonui bei Barisui I. Jis pasinaudojęs apgaulę privertė pilies įgulą pasiduoti. Užėmęs pilį sultonas ją įtvirtina, o vietoje buvusios koplyčios įrengė mečetę. Krak de Chevillier laikoma viena geriausiai išsilaikiusių ir gražiausių pasaulio pilių. 1935 metais jie išpirko Prancūzijos valdžia. Pradėjo restauravimą, joje yra išlikusių kryžininkų freskų. Viršutinė siena yra apie 3 metrų storumo su 7 gynybiniais bokštais. Tvirtovėje gyvena 50-60 riterių bei 2000 pėstininkų. Hospitalierių didysis magistras ir riteriai gyveno viename iš bokštų. Tvirtovės vidiniai pastatai pastatyti gotikiniu stiliumi, sambūrių salė, koplyčia, sandėlis, 2 akmeninės arklides, kuriuose galėjo būti laikoma virš 1000 žirgų. Pilies požemiuose buvo įrengti dideli sandėliai, kuriuose pilies įgulai buvo laikomas maistas net 5 metų apgulčiai. Centrinėje pilies dalyje buvo vandens cisterna, pildoma akveduko tiekiamu vandeniu, todėl pilis ilgai galėjo išsilaikyti, net ilgalaikės apgulties metu. Krak de Chevillier 2006 metais draugė su Saladino pilimi įtraukta į UNESCO paveldą. Šią pilį galima pamatyti Holivudo filmuose tokiuose kaip Dangaus karalystė. Na, iš ties labai gerai išsilaikiusi. Kai vaikštai koridoriais, tai alsuoja viduramžiais, tiesiog labai įdomus objektas. Don't take pictures. Maybe we can ask this man. Sirijoje dėl paskelbtų sankcijų valstybė riboja kuro pardavimą savo piliečiams, todėl iš greta esančio Libano jis vežamas kontrabanda. Sustojom užsipilti kontrabandinio kuro, visas šalikelės nukrautas kuro bakais, kaina $50 centų kontrabandinių, tuomet valstybinė kaina degalinėse $1 už litrą. Per pusę pigiau. Vaikai, aišku, visą darbą atlieka. Gėrė arbatėlę, dabar pilsim. Įdomi sankryža. Vyks į Palmyrą, bet šalia yra ir Irakas. Gal reikės kada? 2014 metais tarp Sirijos sukilėlių grupuočių ėmus dominuoti islamistinėms organizacijoms kaip Islamo valstybei, pilietinis karas perėjo į naują fazę. Užsienio šalys Iranas, Rusija, Turkija, JAV pradėjo karinės intervencijas. Sirija suskilo į skirtingų užsienio valstybių remiamų grupuočių įtakos zonas. 2015 metais Rusija pradėjo karinę intervenciją remti žlungančią Sirijos centrinę valdžią. Irano ir Rusijos pajėgos pradėjo Bašaro al-Asado kariuomeniai išstumti sukilėlius iš didžiosios dalies teritorijų, išskyrus kurdų ir Turkijos valdomus sektorius. Asado režimas tapo tiesiogiai priklausomas nuo Irano ir Rusijos paramos. Šiuo metu Sirijoje palikta nemažai Rusijos kariuomenės su karinėmis bazėmis. Sirijos pilietinis karas sukėlė beprecedentę humanitarinę krizę. Jungtinių tautų duomenimis žuvo beveik 1 milijonas žmonių. Daugiau kaip 6 milijonai pabėgo iš šalies. Sirijos infrastruktūra suniokota, ekonomika slegiama tarptautinių sankcijų yra ties žlugimo riba. Gyventojai priklausomi nuo užsienio humanitarinės pagalbos. Islamo valstybės ekstremistai nuo 2015 kryptingai naikino Sirijos istorinį paveldą. Atvykau į Palmyrą. Žiūrėkite, kokie nuostabūs griuvėsiai. Labai didelė teritorija.
Tikrai įdomu pasivaikščioti. Tai buvęs miestas Sirijos dykumoje. Palmyra tiriama nuo 18 amžiaus pabaigos. Atkasta dalis antikinio miesto turėjo stačiakampį gatvių tinklą. Centrinės gatvės fragmentų su didžiulėmis korintinėmis kolonadomis, arkos su didžiaja kolonada, balio šventyklos, agoros, teatro, miesto gynybinių sienų su vartais. Už miesto sienų buvusiame nekropolyje rasta bokštinių su gausiomis įkapėmis, mirusiųjų skulptūrų portretais, požemių kapų, mauzoliejų, daug ant kapinių reljefų. Palmyros šiaurės vakarinėje dalyje yra Diokletiano stovykla su vėliavų šventykla. Palmyra pirmą kartą minima 2 tūkstantmečio prieš mūsų erą pirmoje pusėje. Ji buvo svarbus karavanų prekybos ir amatų centras. 2 tūkstantmečio prieš mūsų erą pabaigoje Palmyrą sugriovė Asirija. 10 amžiuje prieš mūsų erą ją atstatė Izraelio karalius Saliamonas. Nuo 64 metų prieš mūsų erą Palmyra buvo Romėnų Sirijos provincijos miestas ir turėjo autonomiją. Labiausiai Palmyra klestėjo 1-3 amžiuje. Palmyros karalienė Zenobija organizavo prieš romėnų sukilimą ir užėmė Vakarų Aziją, Egiptą, bet 272 metais pralaimėjo imperatoriui Aurelijanui. 273 metais romėnai Palmyrą užėmė ir sugriovė. Vis vaikštant viena kita vieta, šviežiai sugriauta, susprogdinta. Čia ISIS vykdė ir egzekucijas. Matote man už nugaros dalį, kurią sunaikino ISIS kovotojai. Išsprogdino tiesiog kompleksus. Apie 30% Palmyros miesto. Gaila, toks paveldas. Užsilipant nuo šventyklos, štai taip atrodo Palmyros miestas iš aukštai. Ten matot gyvenamoji zona, kur oazė žalia vandens turėjo požeminiai šaltiniai. O man gražiausia vieta, štai šitą. Ir ant kalną citadelė dar pastatyta prieš 800 metų. O šioje pusėje matote, kaip ISIS sugriovė labai gražų šventyklų kompleksą. Labai jo trūksta čionai, vien trupiniai liko. Ajajaj, čia dar labai gražu. Pasižiūrėkit, apsauginio namelis iš ko padarytas. Iš dėžių likusių nuo ginklų, visas aplinkui pastatytas. Nu, dar kareivis ir pavaišino čipsiukais, draugiškas. Štai matote, šis vanduo maitina oazę. Pakankamai negiliai. Matot tunelį dabar. 8000 metų senumo. Išskaptavo vandens rezervuaras. Taip atrodo muziejus. Po to, kai ISIS apsilankė jame, visas galvas nudaužytas. Na, čia matot, šiek tiek freskos likę. Ir čia praktiškai visas muziejus nieko nelikė. O tokios turtingos istorijos muziejus šitas buvo. Skaniai atrodo, ne? Einam, seilėtys tai jau ragaujam. Skanus vietinis sūris, padažai, pasakiškas. Gersiu granatų sulčių. Dabar pas derlius, mačiau, medžiai tiesiog sprogsta nuo granato. Ragausim.
Geros, sodrios, nelabai rūgščios. Šviežių granatų sultis. Atvykau konservatyvėje Busrą. Pakeliu iš tikrųjų liūdnas vaizdelis, vėlgi labai daug apšaudytų namų. Beduinai pakeliu gyvena, reikės užeiti pas kažką į svečius. Pažiūrėsim, kaip gyvena. Dabar eisiu pasivaikščiosiu po Busrą. Bosra yra žymi dėl savo gausaus antikinės architektūros paveldo. Yra gerai išsilaikęs romėnų amfiteatras, vienas iš didžiausių pasaulyje pastatytas 2 amžiuje, greičiausiai Trajano valdymo metais. Yra nabatėjų romėnų paminklų, bažnyčių, mečečių liekanų. Bosros Salamano mečetė yra viena seniausių mečečių pasaulyje. Pastatyta 721 metais, apylinkėse taip pat yra 2 romėnų tiltų liekanos. Bosra minima jau 14 amžiuje prieš mūsų erą egiptiečių šaltiniuose. 2 amžiuje prieš mūsų erą Bosra tapo pirmuoju nabatėjų miestu. 106 metais jį užkariavo romėnų generolas Kornelijus Palma. Romėnai miestą pervadino į Novą Trajaną Bostrą. Jis tapo Arabijos provincijos sostinė. Bosra suklestėjo kaip prekybinis centras, praėjo romėnų kelias link Raudonosios jūros. Tuo metu čia gyveno apie 80 000 žmonių. Vėliau mieste suklestėjo krikščionybė. 7 amžiuje Bosra užkariavo Salanidų Persiją, bet miestas netrukus buvo atkovotas Bizantijos. Pasak krikščionių metraštininkų, vaikystėje Bosroje lankęsis būsimasis pranašas Mohamedas, kuris sutikęs vienuolį Bahirą, padariusi didelį įtaką Mohamedui. 634 metais įvyko Bosros mūšis, kuriame arabų rašidų kalifatas nugalėjo Bizantiją ir užėmė miestą. Kryžininkai bandė nesėkmingai atkovoti miestą. 12 amžiuje Bosrą nunokojo žemės drebėjimas ir miestas prarado savo įtaką. Bosros amfiteatras labai gerai išsilaikęs, nes buvo užkastas. Labai gera akustika. Gera akustika! Lala! Tai prisėdau dabar prie stalo. ابتسامة حلوة. Papūsti dūmą su armijos lyderiais. Šiame mieste jie kovoja 7 metus. Sakė, baisu buvo. Nepatenkinti savo valdžią esame, bet sako, geriau negu karas vis tiek. Geriau bet kokia taika, bet kas valdo, bet taika. Thank you. Užsuku į nedidelį arabų žirgų veislyną. Šios veislės tėvynė laikoma Arabijos pusiasalio stepės ir dykumos, kuriuose apie 10 000 metų vyravo karštas ir sausas klimatas. Veislė susiformavo 4–7 amžiuje. Musulmonai arabų veislės žirgus laikė Allaho dovana, kurią reikėjo garbinti, saugoti ir beveik dievinti. Šie žirgai buvo beduinų galimybė išgyventi. Arklių kilmė nebuvo užrašoma, todėl genčių vadai galėjo papasakoti kiekvienos žirgų šeimos istoriją taip pat, kaip ir kiekvienos beduinų šeimos istoriją. Mitų ir įvairių pasakojimų apie šią veislę vis daugėja. Istorijos apie drąsą, ištvermę ir žirgo sukrautus turtus persipindavo su genealogijos subtilybėmis. Buvo tikima, kad atsikišusi žirgo kakta Allaho palaiminimo ženklas. Taigi kuo didesnis atsikišimas, tuo žirgas labiau palaimintas. Išlenktas kaklas ir aukštas gogas drąsos ženklas, o pakelta uodega rodė išdidumą. Šios savybės buvo labai vertinamos ir gerinamos selekcijos metu. Šie požymiai akcentuojami ir šiuolaikinėme arabų veislės žirgų veisime. Dėl šių priežasčių veislė klestėjo, būdama beveik izoliuota. Kad veislė išliktų grina, tokia kokia norėjo Allahas, buvo griežtai draudžiama bet kokia kraujomaiša su kitų veislių žirgais. Kitas arklių veislės išdidūs beduinai niekino. Esu žirginė arabiškų žirgų ir matote mažylį, jis tik vienos dienos. Matote man už nugaros beduinų namus. Eisim pasižvalgysime palapinės, kaip gyvena. Keliaujant po Siriją, jaučiuosi tikrai įvairiapusiškai. Vieną dieną stebėdamas sugriuvusius namus susimastau, kaip čia žmonėms sunku. Kitą vaikštinėdamas po turgų, matau vien šypsenas ir juoką, žingeidumą ir atvirumą. Atrodo, tarsi karas būtų vykęs prieš daugybę metų, o ne prieš 2. Jeigu ir vaikščiojo koks vargšelis, tai vietiniai be kalbų jam nupirkdavo maisto ar duodavo rūbelį. Žmonės vieni kitus užjaučia ir padeda kapstytis iš sunkumų. Turime įvertinti, kaip gerai, ramiai gyvename ir dalintis. Kilimais išsikloja viduje.
reikalui. Šilta čia irgi iš Vilnos. Visa palapinė. Labai kukliai gyvena, čia pas juos praplyšę, gerai, kad lietaus nėra, tai dar nepermirksta, bet iš tikrųjų tai skylėtos palapinės, labai daug čia jų gyvena, apie 10 palapinių, 10 šeimų, jeigu šeimoje po 6 vaikus, tai apie 60 žmonių gyvena. 6 vaikus turi šitas vyrukas, susiuvo gabaliukais. Money. Nej. Peliesis carpem abaugus auguste. Terracuštei garbinga pilis. Jos Augustus Voldovus uzmitge kabaye. Oje tebestova darbas. Ačiū, kad kartu keliavote su manim po Siriją, tikiuosi patiko. Tai spaudžiam like, prenumeruojam kanalą ir susitiksime kitoje šalyje. Ate.